Sveiki. Šiandien Birželio 29 diena. Realiai 16 valandų, nesakysiu, kad 0-0 minučių, be kelių minučių. Norėčiau apžvelgti, aišku, vakarykščios dienos įvykius, aš visą metą apžvelgiau praeitos paros. Tai dienai, jeigu kažkas yra įdomaus, aktualaus, aš pasakau, bet realiai surinkti tai pačiai dienai įvykius labai yra sudėtinga ir turbūt neįmanoma, nes kadangi gauni pranešimus tik tai praeitos paros, tai tą aš ir darau ir aš tos taisyklės laikysiuos. Bus išsamesnė, neišsamesnė informacija, čia jau yra kitas reikalas, kiek realiai įdėsiu pastangų informacijos paieškai, aišku, būna ieškai ir vis tiek nieko nėra įdomaus to, ko galima, sakykime, papasakot arba pranešti. Aišku, pirmiausia, norėčiau padėkoti visiems, kas prisijungėt prie kanalo, kas paspaudėt like, kas prisidėjot prie Contribee, mačiau šiek tiek prisijungę žmonių prie Contribee. Nuoroda vėl taip pat bus įdėta po video aprašyme. Šiandien pradėsim aptarinėti, kas įvyko fronte, 491 diena karo. Taip, operatyvinė situacija fronte. Ukrainos pajėgos tęsia plomasias operacijas Bachmuto, Berdiansko ir Melitopolio kryptimis. Čia nieko naujo, čia jau dabar turbūt bus kasdienybė, sakykim taip. Linijoje Ravnapol-Vodina Ukrainos pajėgos šiek tiek pasistumėjo į priekį. Tai čia yra Berdiansko kryptis. Ukrainos pajėgos intensyviai naudoja artileriją ir minosvaidžių ugnį. Nes aviacijos neturi, tai reiškia, 100% turi atidirbti būtent šitą ugnis. Prieš gerai gynybą įsirengusi priešą, nu, tai čia nieko naujo, kuris vis tiek patiria, priešas kaip be įsirengtų, jis vis tiek patiria nuostolius ir juos patiria didžiulis. Iš tikrųjų, šiandien, sakykime, jeigu gyvosios jėgos bus mažiau patirti nuostoliai, bet matysim artilerijos pabūklų. Tai reiškia, vis tiek tai yra nuostoliai. Prie tos artilerijos pabūklų dar sunaikinta gyva jėga, sakykime taip. Tai yra didžiuliai, nes jeigu sunaikinai artilerijos pabūklas su komanda, tai jau yra pliusas, nes sunaikinai komandą, kurią reiks per naujo ruošti. Jeigu tik pabūklą, ta komanda paėmė kitą pabūklą ir vėl naudos. Tai čia šiaip tai yra gerai. Bachmuto fronte. Ukrainos pajėgos perėmė iniciatyvą ir puolimą tęsė plačių fronto flanguose. Rusijos pajėgos atsitraukinė bet organizuotai. Va čia, ką jie išmoko, būtent per pusantrų metų, tai kad pradėjo dirbti sinchroniškai ir organizuotai. Nėra panikos, nėra, kai būdavo, sakykime, Charkovo operacijai kryto porą linijų ir visas frontas palūžo, pradėjo bėgti, trauktis. Čia nėra. Čia krentam, pereinam į kitas pozicijas. Net laikom, pereinam į kitas pozicijas. Jų yra daug. Tai va šitoj vietoj rusai tikrai mokosi, ruošiasi ir gynyba bus, jų tikrai yra paruošta gerai. Šiam momentui bent jau ką matom, tai matom tikrai gerai paruoštą gynybą, gerai koordinuotą gynybą. Valdymas, sakykime, aiškus, konkretus, aišku, yra pliusų, yra minusų ten toj gynybos organizavime, bet bendroj situacijoje, ką mes matom, tai tikrai, kad jie viską daro organizuoti ir tikrai bus sunku juos išmušinėti toliau. Aišku, matysim, galbūt čia motyvuoti stovi kariai, o ten bus jau nemotyvuoti toliau. Laukiam, stebim. Zalužnis, aišku, pokalbė su generolu Miliai pranešė, kad Ukrainos pajėgos perėmė strateginę iniciatyvą ir nežiūrint, kad kai kuriuose fronto linijose Rusijos pajėgos vykdo puolamąsias operacijas, bendrai fronto linijoje Ukrainos pajėgos perėjo į kontrpuolimą. Tai, kaip sakym, jau yra patvirtinta oficialiai ir tai mes matom iš veiksmų, kad Ukrainos pajėgos pradeda vykdyti kontrpuolimo operacijas. Galbūt dar kai kurios yra kryptis neaiškios, nutylimas, taip kaip Chersonas, sakykime, kryptis, apie kurią vis čia užsiminama, ir toliau bus vėl minima. Zaporižės pagrindė, Bachmutas, Melitopolis, arba Zaporižės, atsiprašau, Bachmutas, tai yra tokios ir Berdianskas. Zaporižiai, kaip ir matom, pagal informaciją, kad sunku bus judėti, aišku, nauji video pasirodė, kaip apeinami laukus, sakykime, gudrauja, tai juda lengvėjai pėstininkai, motorizuoti pėstininkai su šarvuotais automobiliukais arba visureigiais į priekį ir tada tik tai jau atlikus žvalgybą maršruto, juda tankai ir visa kita. Tai už tai Rusijos turbūt vojenkorai ir neturi daug informacijos, daug video medžiagos apie susprogdintus tankus,
vakarietišką įrangą. Tai šitoje vietoje jinai yra taupoma, nėra taip švaistoma. Aišku, vėl visas dėmesys yra sutelktas tas dėmesys, kodėl sutelktas į vakarietišką įrangą. Todėl, kad nu, jiems yra iššūkis kažkas tai pasiekti, numušiau vakarietišką įrangą. Bet jie yra numušę, tai yra vikšras numuštas, lengvi pažeidimai, kurie greitai sutvarkomi ir vėl grįžta technika į rikiuotę. Tai ne tai kaip rašistiška technika, sovietinė technika. Rašistai savo technikos neturi, viskas kurta Sovietų Sąjungoje. Pataikė į tanką ir bokštelis kyla į 10-15 metrų aukštį. Tai vat skirtumas yra. Praeitą naktį priešas Ukraina apšaudė 6 šahed dronais, visi dronai buvo numušti. Vis dar bando ieškoti kelių, kaip nuskristi iki taikinio. Atliko apšaudimą 2 raketom ir lėktuvų pagalba atliko 50 oro smūgių. Bei atliko 52 apšaudimus iš reaktyvinių ugnies sistemų. Oro smūgių tempas vėl didėja, kas buvo po Prigožino krytės operacijos, sakykime, iššokimo. Dabar vėl šoktelio iki 50 ir reaktyvinės sistemos ugnies 52. Tai negali sakyti, kad tai yra daug. Tokiu metu, sakykime, realiai, jeigu būtų pilnumoje aviacija, valdytų oro erdvę, tai kaip minimum turėtų daryti Rusija apie 3000 oro antskrydžių. Kaip minimum. Vien tik Afganistane būdavo 3000 oro antskrydžių per parą aktyviosios fazės metu. Tai va, įsivaizduokim, tai yra tik 50 smūgių. Tai čia yra visiškai nieko. Ir to labiau, kad tai yra antra kario armija pasaulyje, kuri deklaruota, jinai turėtų turėti resursus, vien tik tai reaktyvinės ugnies sistemos. Gerai, negali skristi lėktuvai, naudoja reaktyvinę ugnies sistemą. Tai tik 502, nu reiškia, bent jau 1500 būtų. Pas ukrainiečius čia būtent kontrpuolimo pradžios metu buvo po 1500-2000 iki 16, man atrodo, buvo didžiausias šūvių skaičius. Tai jau artėjom prie to, kas reikalinga, kad organizuoti taikinių naikinimą. Taip, Rusijos pajėgų puolimo kryptis išlieka ta pati, tai sakykime, Limanas, Bachmutas, Marinka. Buvo atlikta daugiau nei 40 puolimo operacijų. Taip, čia yra aktyvus veiksmai ir jie kapojasi aktyviai. Kaip vakar minėjau, ryte išėjau, papusryčiau, pakariavau, grįžau, papusryčiau, vėl išėjau, pakariavau, grįžau, papietavau arba pavakariavau, jeigu grįžau. Jeigu negrįžau, vakarienė atiteko draugui. Draugui pasisekė, maisto daugiau. Taip. Kol kas čia Ukrainos pajėgos vykdo tik gynybinės operacijas, tokiu būdu jiems yra lengviau stovėti negu eiti puolimą ir taip greičiau sekina priešo gyvąją jėgą. Sakykime, technikos šitoje vietoje nelabai pasakyčiau, kad daug naikinama, nes puolimai vyksta gyvąją jėgą, mėsos pagrindu, tai ir pati Z komanda, Z rota, čia ir video pasirodė Facebook'ose praeidinėje, kaip jie ten laikos, kaip jiems čiki, kaip jie visų procedūrų laikos ta Z išgirtoji komanda. Nu, esmė tame, kad viskas vykdoma Wagnerių nėra, dabar Z komanda perėmė jų pareigas, tai reiškia, lavonais vers Z komanda yra į priekį. Žiūrėsim. Ir šiaip tai toks įspūdis, kad atsitraukus Wagneriams jau neliko kovinių dalinių būtent Ukrainoje, būtent iš Rusijos pusės, kurie sugeba verštis į priekį. Čia ateina, gauna malkų, atsitraukia, vėl gauna malkų, atsitraukia. Wagneris ėjo į priekį. Ėjo. Pripažinkim, ėjo 2 metrai per parą, 3 metrai, 5, 10, 100, bet jis ėjo į priekį. Atėjo kryto karys, prie to kario dar kitas, trečias lavonais pasidaro poziciją, apsidengia lavonais ir toliau vėl eina į priekį. Tai va taip Wagneris kovo. Tokių dalinių dabar jie neturi. Aišku, čia Wagnerio jėga, bet jį greičiausiai jau sunaikino, sakykim, tai liks tik tai istorinis žodis Wagnerio grupuoti. Turbūt apie tai reikės padiskutuoti galbūt rytoj, nes šiandien padiskutuosim apie paramos rinkimą, sakykime, nes su jie tikrai buvo susidūręs labai stipriai, kodėl aš jos nerenku pats, geriau yra perduot personalams ir aš jais pasitikiu. Tai vat apie tai, kadangi jau matau virsta skandalas, tai galbūt šiek tiek pabandysiu jį paaiškinti, kaip visą tai atrodo, nes kadangi aš arčiau mačiau visą tą vis produktą, kaip jis atrodo, kaip jis įsilaiko. Taip, Kupiansko limano krypti. Priešas vykdė puolimo Razdobolovkos ir Serebriansko Lesničevskio rajone. Būtent Serebriansko Lesničevskio rajone vyksta aršus mūšiai.
puolimą rašistai vykdo be perstojimo. Atsitraukia, persigrupuoja ir vėl į puolimą. Kol kas ukrainiečių gynyba tvirtai laikosi, neprašo rezervų, niekas rezervų, aišku, net nepritraukinėja. Tai išvada viena, kad ten tikrai ukrainiečiai pasiruošė aršiai ir gerai gintis. Bachmuto krypti, Orechovskai, Vasilievskė, Bagdanovkė ir Bėloj chorai priešas vykdė atakas. Čia jų yra pagrindinės puolimo kryptis. Kaip mes puolam Kliščievką, šitą Kliščievką, Kurdiumovką ir šiaurį, dabar pamiršau pavadinimą, tai vat Berchievką. Kryptise, būtent čia ukrainiečiai vykdo kontrpuolimo operacijas, tai Berchievka yra šiaurinė pusė, Kliščievka, Kurdiumovka yra pietinė pusė. Tai ten yra šiokie tokie pasistumimai, buvo yra nos Maler pranešimas, nu, tuo vėliau pasakysiu, kiek prasiviršta į priekį, ir po biškį Bachmutas jau apeidinėjimas. Taip pat Bachmute, pačiam Bachmute, lėktuvo rajone, ten kur buvo lėktuvas, dabar jo neliko, jį numušė Rusijos pajėgos, bet Vagneriai iki ten nedėjo. Tai iš tos pusės buvo perita jau į kontrpuolimą ir atkovota keletą gatvių būtent tam rajone. Reiškia, ir mieste jau prasidėjo miesto mūšiai. Žiūrėsim, kiek pasistums, kaip pasistums ir kaip viskas atrodys po geros, sakykime, po gerų 2-3 savaičių. Marinkos, Avdijevkos krypti, Ukrainos pajėgos ginasi, ten nieko naujo. Priešas bando, kiek bando pralaužti gynybą, visiems nesiseka. Ta kryptis yra tikrai gerai įsitvirtinus ir jinai yra nuo 14 metų daugiau mažiau vykdoma gynyba, tai ten tikrai priešui nelabai sekasi ir manau, kad ateis laikas, kai tenai perės į kontrpuolimą. Kai perės į kontrpuolimą, tada prasidės džiazas. Tai Berdiansko krypti, rusų pajėgos bandė atakuoti Novomichailovskos gyvenvietę, bet nesėkmingai. Gavo malkų, atsitraukė. Nu, taip yra. Aišku, kai kur gauna malkų ir ukrainiečiai, bet apie tai sunku pasakyti yra, jie patys nerašo, o rusiški vajankorai prie vienas kitam prieštarauja. Tai sakykime, kol kas laikomės šitos linijos, kad jiems rusams nesiseka. Stepnoje, Prijutnoje, Nova Majorskoje linijoje vyksta intensyvūs mūšiai. Ukrainos pajėgos vykdo kontrpuolimo operacijas. Ir manau, neužilgo, viena iš gyvenviečių tuoj taps tikrai karštuoju tašku ir bus išvaduota. Tai, sakykime, laukiam, žiūrim, kol kas čia Ukrainos pajėgoms sekasi ir manau, kad tai yra viena iš krypčių, bet bus tikrai sudėtingų krypčių. Zaporožės kryptyje. Kovas verda Rabotino gyvenvietės prieigose. Ir po truputį Ukrainos pajėgos juda į priekį. Tai čia kol kas vyksta tokios lengvi, sakykime, lengvi, negal lengvi, bet lokalūs mūšiai, bet jie vyksta krūvini, kai sakau, naudojama artilerija ir stipriai naudojama artilerija ir po biškį judama į priekį. Chersono krypti priešas ruošia gynybinės pozicijas ukrainiečių pajėgų puolimui atremti. Vat jau pagaliau ruošia pozicijas priešo pajėgoms atremti, tai yra ukrainiečių pajėgoms atremti. Kol kas oficialių pranešimų nėra iš Ukrainos pusės, bet kaip girdim pranešimus neoficialiuose šaltiniuose iš abiejų pusių, ten kažkas vyksta. Tas, kas turi ryšį su frontu, tikrai girdi, kad ten vyksta daroma, bet iš pusės lūpų. Laukiam pranešimo iš gynybos štabo oficialos, kad ten tikrai kažkas vyksta. Apšaudymai tęsiasi dešinio kranto iš artilerijos pabūklų į gilumą pagal maksimalų šūvio nuotolį ir pagrindinai apšaudomos gyvenvietės. Ne kariniai objektai, ne pozicijos, o gyvensis. Ir to labiau, kad kuo toliau nuo kranto. Pagal maksimalų šūvio nuotolį. Taip, paros išvada galima daryti tokią, kad aktyvus veiksmai vyksta miškuose prie Kremenos, toliau Bachmuto ir Zaporižės krypti. Tai trys karščiausi taškai, kur vyksta pagrindinės kovos. Taip, kaip ir minėjau, pagal Anos Maler pranešimą Ukrainos pajėgos Kliščievkos kryptimi pasistumėjo prie 1200 metrų, Kurdiumovkos kryptyje 1500 metrų, Berdiansko kryptyje 1300 metrų. Taip, tai nėra daug. Realiai puolimo tempas minimum turėtų būti 10 km per parą. Čia mes turime tik 10% to minimalaus greičio, bet jau po biškį judame į priekį. Ukrainos oro pajėgos atliko 11 oro atakų į priešo susitelkimo rajonus, tai ten, kur koncentruojasi priešo technika, gyvoji jėga.
5 oro atakas į zenitinius priešo kompleksus ir 1 į priešo valdymo punktą. Ukrainos gynėjai sunaikino 3 žvalgybinius dronus bei naikintuvą su 25. Ar bombonešė? Aš sakau, nesu aviatoras, tai man yra sunku to klausimu kalbėti, aš, nu, galėsiu pasižiūrėti, pasitinkti, bet neturi įtokas. Lėktuvas sunaikintas su 25, minus 1, tai yra gerai. Ukrainos reaktyvinės ugnies daliniai sunaikino 1 šaudmenų sąstatą, 11 artilerijos padalinių ugnies pozicijose, 2 radioelektroninės kovos priemonės, mašinas, 3 prieš lėktuvinės gynybos sistemas. Visai neblogas rezultatas. Man patinka, kada šaudmenų sąstatai dingsta nuo geležinkelio. Tai va čia yra didelis pliusas, nes kadangi tuoj prasidės šaudmenų badas ir tai leis ukrainiečiams plačiau, lengviau judėti į priekį. Taip, su sumaru padarius suminį visą paros suvedimą likviduota 680 okupantų. Tai yra visas batalionas. Dingo. 2 tankai, 10 šarvuotų transporto priemonių, 27 artilerijos pabūklai. Tai yra neblogai, 27 tai yra geras rezultatas. Vakar ten tik kažkaip mažoka buvo 6, jeigu neklystu. Lėktuvas su 25, 1 prieš lėktuvinė sistema, 14 žvalgybinių dronų, 6 automobiliai ir 6 spec paskirties transporto priemonės. 6. Tai vat šitoj vietoj, manau, kad dienos apžvalgą praeitos paros galima užbaigti. Matom, rezultatas yra, negalima sakyti, kad ukrainiečiai nejuda į priekį, vakarietiška technika nieko negali, nieko nepajėgi, čia rusiška technika viską padaro. Nihera, tegul rašystai ilsisi, kai aš sakau. Vakarietiška technika turi savo geras charakteristikas ir rusiškai įrangai dar toli iki jos. Jeigu ukrainiečiai, sakym, tie, kurie persėdo iš TV-80 geriausio atveju tankistai, sakyčiau, daugumo turbūt iš T-72, kai išmoks valdyti leopardus, tie patys BMP vairuotojai, kurie persėdo į Bredlius, kai jie išmoks visą tai valdyti 100%, supras, kaip dirba technika, kokias galimybės jinai duoda, būtent naktinio matymo įrangą. Aš manau, kad šitą rezultatą mes matysim visai kitokį. Antras dalykas, dabar Rusijos pajėgos daugiausiai ginasi visą šarvuotą gynybą, flexible, tai yra lanksti, tai kai darė vokiečiai, lengvieji ir prieštankiniai ginklai, jeigu prasilaužia, tada atvažiuoja sunkioji technika ir jinai stabdo prasiveržusias pajėgas. Tai dabar tokia taktika daugiausiai naudojama iš Rusijos pusės. Ir aišku, nėra tos pirmos linijos, antros linijos, kaip sakykime, ten yra pozicijos. Vienos pozicijos apleido, perėjo į kitas pozicijas. Viskas. Kiekviena ta vadinama zilionka arba žalioji juosta, tai yra augmenijos, yra įrengta gynybai. Ten, aišku, jau žaliosios juostos nelikia. Ten likia tik tai dalis kamieno ir medžio nuolaužo, sakykime, nes visa kita iškapojusi, išlaužiasi artilerijos ugnies sistemų, sviedinių skeveldros, sprogimai ir visa kita. Tai, sakykime, kiekvieną tokią būtent žalią liniją reikia atkovot ir kovot labai yra brangu. Tai todėl daugiausiai naudojama artilerinė sistema, pirmiausiai priešas įsekinimas ir tada jau juda šarvuota technika ir dengiama tankais arba tankai dengia šarvuotą techniką. Priklausomai nuo taktikos, nuo kiek yra pasipriešimo tose pozicijose ir taip užimamas vieną žalio juostą po kitos, sakykime. Arba viena pozicija, jeigu laukuose, po kitos. Tai šitoje vietoje tikrai dar nusimato ilgi ir krūvini mūšiai. Taip, buvau minėjęs, kad biškį grįšiu prie visos tos to kylančio kipišo labdaros, kuris man tikrai nepatinka, sakyčiau, ar jisai laiku, aš sakyčiau, turbūt nelaiku. Čia vėlgi, sakysiu, bandoma penktos kolonos vatnikų sukelt audrą tam, kad įvest nepasitikėjimą labdaros organizacijomis. Tai šiam momentui aš matau, kad kol kas yra labai ugnis nukreipta į Blue Yellow, ten aišku Jono Ohmano pasireiškimas Savicko su vėliava retušuota, nu gal negražiai pasielgė, jis pasielgė, sakyčiau, impulsyviai, bet
Nu, kam nebūna impulsyvumo, aš irgi buvau impulsyvus žmogus ir kartais pasielgiu impulsyviai, net esu pasiuntęs aukšto rango pareigūnus, kai sakau, kariuomeniai. Bet, nu, ta prasme, tu prisėmė atsakomybės, supranti, kad suklydai ir viskas, gyvenimas vyksta toliau. Toliau, sakykime, ten taip pat kažkas ištraukė iš rekvizitų, kad yra atlyginimai, 5000 ten automobilių, apie 11 ar 12 kažkas. Tai čia tokie skaičiai man yra juokingi, sakyčiau, kodėl pasakysiu juokingi. Nenoriu įžeisti, kad tai nėra dideli pinigai, 5000 tai yra ant popieriaus. Rekvizitai deklaruoja, kas yra ant popieriaus. Tai reiškia, į rankas vidutiniškai alga gaunama 2500. Kas yra 2500? Taip, jeigu žiūrint iš tos pusės, tai yra dideli pinigai šiai dienai, neblogas atlyginimas Lietuvoje, bet reikia pažiūrėti, kiek yra darbo atliekama ir kad tie žmonės gyvena būtent iš šito darbo. Jie kito darbo neturi, iš kitų pajamų neturi. Reiškia, jie turi gyventoriai lygiai taip pat. Aš suprantu, kai sakoma, čia saukoti pinigai, visa kita. Nu, gaila, gaila, bet iš kažko reikia žmonėm gyventi. Šiaip standartiškai pasaulyje yra nusistovėjusi taisyklė, kad 15% surinktos labdaros yra aiškiai išbrėžta. 15, netgi žinau, kad iki 25% eina administracinėm išlaidom. Va čia viskas ir pasakyta. Kiek ten ta organizacija surinko, aš bijau pamatyti, ar 40 milijonų, ar 60 milijonų, aš tikrai nesakau, kaip sakau, kiek jie surinko, nes, nu, čia yra socialinis biznis, galima sakyti, aš pasakysiu, socialinis biznis, auka, bet tai, ką jie padaro, tai tikrai vertinu. Tai būtent šita organizacija. Toliau yra Šuraivas, kuris renka lygiai taip pat vertinu, Tapino atskiros akcijos irgi vertinu, nes, nu, kiekviena akcija yra pliusas. Reiškia, kuo mes daugiau padedam, tuo daugiau Ukrainos kariuomenė gali turėti papildomų resursų ir su jais kovoti. Tai vat grįžtu prie to, kad, kaip pasakyti, žmonės, imkim Šuraivas, gyvena iš savo pasirodymų, iš jų gyveno. Tapinas gauna atlyginimą Laisvės TV, jisai gali nieko neimti. Blue Yellow, realiai visi yra grinai, tai yra labdaros organizacija, kuri iš to ir išsilaiko, tas iš tų pačių mūsų surinktų lėšų. Bet mes galim nieko neaukoti. Bet mes tada nieko ir neperduosim Ukrainai. Tai galbūt kažkokią dalį, kad mažą pasiima, jie nepasiima 15%, įsivaizduokit, nuo 60 milijonų yra 15 milijonų, jeigu neklystu. 60, 9 milijonai, atsiprašau, 15% yra 9 milijonai. 10% yra 6 milijonai, apie 9 milijonai. Tai va, įsivaizduokit, tokios sumos tikrai nevaldo nei Jonas Ohmanas, nei direktorė paskirta, nei kiti žmonės, kurie dirba. Ką jie ten veikia, kiekvienas galite ateiti, aš manau, ir pabandyti įsidarbinti tenai. Jeigu esat profesionalas, galiu garantuoti, daugiau 2 mėnesių nepatemsi to krūvio. Atsakau, žinau, už savo žodžius atsakau, taip, iš principo galima ten ilgai laikytis, bet užduočių yra daug ir tu darai, aš tikrai su jais buvau susidūręs, teko su jais padirbėti, daugiau paskui perėjau prie savų projektų, kuriuos aš darau ir tiesiog vėlgi ta pati Blue Yellow organizacija, kitos organizacijos man padeda įgyvendinti projektus. Todėl aš pats ir nerenku tų pinigų projektam. Aš jūs tik tai bandau finansuoti tiek, kiek nuvažiuot, prižiūrėt ir kad jisai būtų tobulimas. O visus resursus gaunu per tas organizacijas, ko man reikia. Optinių taikiklių gaunu, optinius taikiklius, specifinių priemonių gaunu, specifinės priemonės, reikia dronų, gaunu dronų, naktinis matymas ant šalmų ir taip toliau, kai reikėjo specialiosiom pajėgom, Jonas man per naktį suveikė, jeigu neklystu, 20 naktinio matymo žiūronų. Reikėjo snaiperiams optikos, gavom lygiai taip pat, ta prasme, išvestas dalinys, su kuriuo gerai draugauju ir bendrauju iš Soledaro, tai yra vienas iš paskutinių dalinių, kuris buvo iš miesto centro išvestas, evakuotas, kai sakoma, atsitraukė, jie atsitraukė greituoju būdu, reiškia, daug įrangos paliko tai, kad užminavo ir viskas sudėjo į krūvą ir susprogdino, niekas netiteko priešui, reiškia, išėjo pliki nuogi, reikėjo aprūpinti. Per parą tą patį Blue Yellow, viską nuvežė jiems į vietą, pristatė. Tai vat, ar tai yra blogai, kad žmogus gauna atlygį? Aš sakau, ne, už kiekvieną darbą yra atskirs atlygis. Ar tai yra 2500 daug? Negaliu atsakyti. Jeigu aš vertinsiu tarptautinės organizacijas, tai yra tikrai nedaug. Neskraido verslo klase, Jonas tikrai, aš jį pažįstu nuo 14 metų, sorry, kai aš sakau, net ir organizuodavau jam kai kurio logistiką, sakėjim, su juo kartu važiavęs esu ne kartą į Donbasą, tenai patyrė nuotykių, gyvenom, tad, kai sakau, gyvensim, nakvosim viešbutėje, tai ir nakvom priekinėse linijose viešbutėje,
tikrajam viešbutyje. Tai vat, kai sakau, tikrai žmogų pažįstu ir tikrai aš turbūt savo daugiau leidžiu komforto negu jisai. O čia aš sakysit, ginu, taip ginu. O kodėl gi ne, kodėl pilti patą? Bet aš sakau, jeigu ir kažkas prasigyveno iš to, tai nėra blogai. Pažiūrėkit, kiek padarė gero darbo. Neskaičiuokim svetimų pinigų. Jeigu taip atrodo lengva, ateikit ir padarykit. Padarykit geriau. Nemokamai visi jums pritars. Bet tikrai nei viena organizacija negalės įsilaikyti be atlyginimo. Jeigu jūs dirbsit profesionaliai šia linkme, jūs priversti būsit pereiti prie atlyginio uždarbio. O čia yra aiškiai nustatytas atlyginimas uždarbis. Tvarkoj, 5000, kas lieka 2,5 po mokesčio ant galvos. Sako kažkas, kad yra vairuotojai. Tie vairuotojai atlieka aukščiausių logistų paslaugas. Taip, atsakau, kodėl? Todėl, kad pervažiuot šiai dienai per sieną, viską nuvežt, yra daug dalykų, kuriuos reikia padaryti. Va tie patys vairuotojai irgi atlieka tas pačias aukščiausių. Nesvarbu, kas ten parašyta, nežiūrėkime. Tai yra profesionalai. Toliau, tenai reikia judėti, lygiai taip pat. Jūs už 2,5 tūkstančio važiuosite į fronto liniją. Norėčiau pamatyti, aš tą drąsuolį tenai sėdinti mėnesį, 2 mėnesius, sakykime, su pertraukom, savaitės dviejų prie pafrontė, kai šaudo, sprogdina ir visa kita. Tai nemanau, kad jūs pratemsit ilgai. Aš kalbu iš patirties. Toliau, automobilių 11, ten dabar peržiūrėjau rekvizituose, tai yra jokingas skaičius. Ten yra 5 darbuotojai šiai dienai, nu, kiekvienam darbuotojai, sakykime, po automobilį, ne, nu, jie kadangi kiekvienas atlieka savo poziciją, savo veiksmus. Nepamirškit, kad tai yra organizacija su savanorių tinklu. Dalis automobilių dirba kaip savanoriams, tarsi neduodi savanoriais, tai veža, dirba. Dalis ukrainiečių turbūt irgi naudojasi tais pačiais automobiliais, kurie yra tenai. Galbūt dar dalis automobilių nėra išregistruota, jie nuvežti, paduoti daliniams, bet jie nėra išregistruoti, iš registrų centro neišimti. Tai čia nepūskim burbulo, ta prasme, mes burbulą pučiam ant lygios vietos. Galim sugadinti gerą organizaciją, gerą projektą, ne tik atgliujėlą, apskritai labdarinį projektą aš vadinu. Ir tada sakysim, vau, rusas už sieną stovi. Tuo ir baigiam. Padedam, judam į priekį, darom projektus, prisidedam, paukojam vieną kavos podelį, nesvarbu kokia organizacija. Ir laukiam pergalių. Iki rytojaus. Tiesa, pamiršau paminėti, prisijunkit prie kanalo ir paspauskit like. Viskas. Dėkui jums, gerą vakarą.